Iškelti skirtą laiką. Ir ką, vylėmės, kad mūsų bendravimas duos naudos namų mergiai visiems. Ačiū visiems, geros dienos, geros kloties visiems. Aš ir noriu padėkoti ir matau, kad tikrai reikia dažniau bendrauti ir susitikti. Tai kai tik norėsit dar kartą, kviečiu rodyti iniciatyvą. Ypatingai šitas dvi savaitės, kol aš tikrai esu Ukmergėje vakarais, tai tikiuosi, kad ir verslas turbūt susiorganizuos ir mes įvykdysim pažadą gydytojo. Ir visi kiti, jeigu reikia savivaldybei, tikrai, nu, man vyrai, mano keturi vyrai, kurie visada šalia man, taip dabar gerai, sako, kad paprasčiau yra į savivaldybę atvažiuoti negu kažkur tai individualiai, nes jiem yra saugos reikalavimai. Nu, man tai nereikia, bet jie sako, kad reikia, tai aš turiu klausyti. O baigiant noriu pasakyti, kad tikrai labai ačiū šiltą susitikimą. Nu, pajokausiu, kai man paskambino trečią dieną vyras ir sako, na, kaip tu jautiesi? Aš sakau, žinai, kaip tu jautiesi kariuomeniai. Tai vyras sako, ot gerai, sako, 27 metus mokiau punktualumo, o vyrai tik 2 dienas išmokė. Tai ačiū visiems ir galvoju, kad mes bendraudami ir betarpiškai, ir nebetarpiškai tikrai spręsim daug problemų. Tai dėkoju visiems, visus labai myliu, apkabinu, negaliu visų apkabinti, nes jūsų tikrai nemažai, mes jau vėluojam į renginius. Tai ačiū labai už viską, lauksiu jūsų žinių.